kažkoks, vat, ir vabalas man kanda, ir greičiausiai erkė, nežinau, bet kažkoks vabaliokas ropoja, nežinau. Čia per vieną tą Janiną sveikinimą kažkaip žiūriu, kažkas man koja, man tai panežėja. Paskui žiūriu, va, toks buvo kaip ir prakasta vieta, ir dabar neišnieščiau dabar net ir kasau. Nežinau, ar čia erkė kokia buvo. A, kitur irgi, va, galiu parodyti, irgi kažkas panašaus. Palauk, kaip iščys parodyti. Parodyti, jeigu išeis, nežinau. Labai ant nugarų irgi. Tokie kaip spuogai kažkokie. Tai aš nesuprantu, ar čia erkės kokias, ar čia kažkas kilnoja. Nerandu, palauk, kaip čia parodyti. Nežinau, kaip čia parodyti. Neišeina, vienu žodžiu, negaliu parodyti, nes toli nugarai kažkur šoninti tai yra. Irgi panašus tokie dalykai, tai kaip spuogai, tik tai biški. Tokie raudoni. Nežinau, ar čia erkė įkanda, ar čia išbėrė nuo kažko. Bet plemba tai žiauriai man čia. Ir niešti tie spuogai dar. Tie kaip spagiokai, o čia irgi kaip koks spagiokai, bet žiauriai niešti. Nu jų. Ar čia kažkoks vabaliokas, lyg tai mačiau, kad ropoja. Bet nežinau, ar tai vabaliokas, ar ten kažkoks plemba erkė. Negaliu pasakyti. Toks padaras negaliu nufilmuoti, nes kažkur nubėga. Nuspyriau šitinai. Plemba kaip ropojantį tokį. Nuspyriau, nemačiau gerai, ar ten vabaliokas kažkoks buvo, ar erkė. Negaliu pasakyti, blemba, kaip užknisa tokie blemba padarai. Jeigu dar sulauksiu, jeigu neužgis, tai reiks daktarį rodyti, nežinau. Kas čia galėtų būti toksai. Ar man kokia infekcija, paskui neįsimestų. Ir nesusirgčiau kažkokią tai laimos ligą, atsiprašant, nedaug dėvė. Tai tokios žinios. Katinas guli. Tai kažkokios problemos prasidėjo, kažkokie vabalai blemba. Ar erkės kokias. Yra ir vabaliukai, kurie irgi tokie bjaurūs. Yra juodi mažiukai, kaip erkės, tik tai panašiai. Tamsius irgi juodi tokie, bet jie kaip vabaliukai tokie, nu, kaip cepelinas panašiai, bet jie putlesni tokie cepelinai. Ir, nu, tokie maži juodi ir jie irgi kanda ir žinau, kad jie irgi žaloja ir kažkokią infekciją sukelia, kaip panašiai kaip erkės, bet kitokie. Ir nežinau, kaip juos vadina, nežinau, neįsivaizduoju, bet jie irgi bjaurūs padarai, tokie pat kaip erkės, ne geresni. Tai gali būti ir tokie dar gali kandžiotis. Erkė tai daugiau suplota, tokia daugiau. Nėra įsipūtęs, toks, nu, kaip su sparneliais, sakys, jau nebus kaip vabaliokas, bet yra toksai vabaliokas, kuris kandžiojas. Juodas toksai ir mažom kojytėm, kaip erkė panašiai. Didumą gal irgi. Tai va, ir kandžiojas. Tik erkės būna dar mažesnės, o čia jie tokie šiek tiek didesni tokie vabaliukai. Panašiai kaip mažytė boružytė, bet šiek tiek mažesnis tas už boružę, šiek tiek. Toks maželės. Bet bjaurus irgi vabaliokas. Pastebėjau, kad jis irgi kandžiojas. Tai gal tai vabaliokai arba erkės. Irgi sukelia kažkokį niežulį ir prakanda odų, taip pat kandžiojas baisiai. Nežinau, kas per vabalai tokie, bet panašus į erkės kažkokie irgi yra. Briednus labai. Sukelia, gal ir spuogus padarė, nežinau, kuo jie ten sukelia. Kažkokį tai suerzina odų labai. O kas jie per vienetą, aš nežinau, negaliu pasakyti. Reikėtų internete žiūrėtis kažkur tai. Ar enciklopedijoje kokioj. Vabalų. Tai va.